Nuodėm klausys. Aš nebesu laikomas, ūkiantis, klykiantis, prunkantis į pašalius, klajojantis su baimėm, nuogastavimais, susigūžimais, nuolat regintis tavo juodas, blizgančias plunksnas, korvus, koraks. Esu sklendžiantis draugę su karstais, tūkstančiais karstų, ant jų galiu joti kaip ant skitų žirgų ponto stepi, vienišas ant tūkstančio tvirtų žirgų. Galiu įsplaukyti tarsi valtėmis po Dzūkijos ežerus, vienišas tamsus siluetas virš gilių ežerų. Gultis tarsi lovas Beinako pilies menėse, šnapždėti su iškiliom hercogienėm kvepiančiais plaučiais, ar tik netu jų prikarksi korvus koraks. Aš nebesulaikomas klajoklis užpūstom oranžinėm akim, bučiuojantis tamsą, vis susitrenkiantis į šviesą, kuri prakuliais kumšiais beldžiasi mano keistų švelniai tariant regėjimus, ir šie žaksi, trūkčia, aimanuoja, verčiau jau tamsa, korvus koraks. Baugi tamsa, kuri mane ryja, o prarijusi guodžia, kad aš tikrai, tikrai nebaisiausias. Esu keliaujančio karstų miesto sargas apdriskusiais drabužiais, nudriskusio mintėm, iš kurių manyje nuolat auga šiukšlynai, o tu po juos kapstaisi korvus koraks. O tu nuolat po juos kapstaisi, trokšdamas, kad nebesulaikomai išklykčiau visą savo pikdžiugas, visus nemylėjimus, silpnesniųjų skriaudimą, visas išdavystės, kad apsipilčiau gėdos prakaitų lyg sieros tirpalo, nors pats puikiai žinai neišdegs korvus koraks. Prisipažinęs tapčiau sėslus, kaip prie bažnyčio rūpintojėlis, kaip utėlė klajojanti po to paties šuns gaurus, kaip saldžiais kvepalais atsiduodanti štilis. Neišpažinimai mane degina tam pakuru, kurio prisipildęs galiu klajot su savo kolonija, po begalinius nakties plotus, negi dar nežinai, tik mirtis padovanos išpažinti korvus koraks. Ta naktį visa mano karstų flotilė nutūpsant vieno Dzūkijos ežero ant didžiulio, su pakrančių sargybiniais didžiaisiais baubliais ir įsiviešpataus tokia tyla, kad aidint paskutiniams mano širdies dūžiams pagarbiai sulaikysi kvėpavimą. O tada tavo snapas išganys mano kūną, iš mano kaulų kraudamas lizdą negalėsi patikėti, kad jie tuščia vidurį kaip tavo korvus koraks. Vėjas per juo švilpus visais paukščių balsais, lies nesibaigančias paslaptis tau tiesi jausi, galėsi kinkuot palaimingai galvą mane narsit lik paskutinio kaulelio ir žegnuot savo galingų snapų. Esi vienintelis, kuriuo pasitikiu korvus koraks, juk taip noris palengvėjimo, kad ir po visko mano juodasis kunigė. Atsidavimo mantra. Sužydo pelkinės purienos, aš tavo gyvulys, širdis neriai pusnė, aš tavo gyvulys, per tvirtos būtie šlaunės, aš tavo gyvulys, man ankšta tarp stalčių, aš tavo gyvulys, šeima jauki psichiatrinė, aš tavo gyvulys, paglosta ir vėl atšokia, aš tavo gyvulys, tarp mūsų mėlynas guzas, aš tavo gyvulys, nuo tavo priekaištų puliuoju, aš tavo gyvulys, kai jis užtemdai geismą, aš tavo gyvulys, tyliai maldojant klaukto, aš tavo gyvulys, kaip piniginį depresiją, aš tavo gyvulys, nei girtas, nei angelas, aš tavo gyvulys, ir būčiau jaunukas, aš tavo gyvulys, atsiduodamas bėgystę, aš tavo gyvulys, net įpriduotum į komis, aš tavo gyvulys, net apsižliumbęs kaip vaikas, aš tavo gyvulys, ant grindų šlus, grindų su šlapiu skuduru, aš tavo gyvulys, kai murgai mane nevilti, aš tavo gyvulys, tavi priburbuliavęs, aš tavo gyvulys, tavi ištirpęs lik cukrus, aš tavo gyvulys, kai sipjauni ir lyšteli, aš tavo gyvulys, jauti, koks saldus tavo kraujas. Nevegetariškai. Turiu kažkaip išveukčiot, išmikčiot, atryt, išsakyt tai, kaip netelpu šeimoj, kaip esu plakamas ugnies bizūnai savo Amazonės, kartais net nežinau už ką, kaip raitaus, lyg kirminas idiotas, įlėdamas namų baldus, kaip einu iš skausmo į skausmą, kaip šliaužiu iš meilės į meilę, norėdamas visus išbučiuoti, lyg beviltiškai geras samurajų šuo girtuoklis, verčiau būsiu blogas poetas, bet geras tėvas sūnau, verčiau būsiu grubus poetas, bet švelnus tėvas dukra.
Atleiskit, kad kartais neišsitenku visų mūsų kaulų narve, draskausi lyg alergikas, kurio oda bjauri nenumaldoma cinikė, iki pamišimų šokų su kėdėjim, glebėšiuoju su fotelį išnekuosiu su pastalėjim, lendu į šešėlius tau ant bizūno parjojus namo Amazonės, lapstausi savo vaizduotelę Devin Ardu Bernar Kornely, iki siaubų nusilpęs, iki pašaknų sutrikęs, bandau keurai perit sienas, niekieno negirdimas, niekieno nematomas, tada jausis atsimuša fratres, suteik man vilties ir ramios jėgos ar pertai. Man prieš akis egono šylės pamėklės, pasaulis plyšinėjo adatos, nesiuva tik duria, tik duria, tik duria. Noriu būti kieto vola, sūnau, noriu būti skaidrių šaltinių, dukra. Noriu būti tavo mylimuoju Amazonė, mažiau plakamu, mažiau suplyšinėjusiu. Aš nežinau, ko man virš šitoj meilės mėsmalį, faršų švelnumo kotletukams, kuriuos atstumsi, ar kasnelės rietinų befstroginams, dėl kurių apkvaisi. Atleiskit, kad tik beveik visas esu jūsų, supraskit iš tiesų daugiau nei visas esu jūsų, kiekviena tavo lastelė mane jaudina Amazonė, kiekvienas tavo kirtis mane užmuša mylimoji. Ar tau negaila meilės mirties, ar tau saldūnų mirties meilės? Visa laimė, kad turiu prisikėlimo dovaną, kurią nusižiūrėjau šventyklai. Visa laimė, kad esu nemirtingas, nes beprotiškai silpnas. Geriau būsiu silpnas poetas, bet tvirtas tėvas sūnau. Geriau būsiu klykiantis poetas, bet girdintis tėvas dukra. Noriu būti klykiantis, sumaltas, su tavim sumaitotas Amazonė. Tavo selim pateptas, tavo bučiniais palaimintas, tavo nirtulį palaidotas, tavo šypsenoj atgaivintas, nes tu ir aš yra viena. Nes tu ir aš meilės mėsmalį urzgianti lik vilko gerklos. Visgi verta džiaugtis, kad vienas į kitą nežiūrim vegetariškai.